Seimo kontrolierius savivaldybių institucijų ir įstaigų pareigūnų veiklai tirti Raimondas Šukys tęsia vizitus po šalies savivaldybės. Tačiau lankydamasis Kėdainiuose pažymėjo, jog gyventojų skundų čia gaunama itin mažai. Tačiau susitikimo tikslas buvo pristatyti Seimo kontrolierių vykdomą nacionalinę kankinimų prevenciją bei naujos srities nacionalinės žmogaus teisų institucijos veiklos perspektyvas. Džiugu, kad Kėdainių savivaldybės tarnautojų atžvilgių gaunama palyginus labai nedaug skundų, tai vienas iš vizito tikslų ir buvo labiau paviešinti Seimo kontrolierių veiklą, mūsų kompetenciją, mūsų galimybės padėti žmonėms, jeigu žmonės nepatenkinti dėl kokio nors vieno ar kito sprendimo sprendžiant ar jų klausimus, ar teikiant viešo administravimo paslaugas Kėdainių rajono savivaldybės administracijos prestinų klausimų požiūrių, tai pernai buvo gauti du skundai, šiemet yra gauti 6, iš jų 4 buvo atmesti arba dėl jų buvo tarpininkauta, kreiptas į savivaldybę, pasiūlant vienai par kitaip spręsti klausimą, ir 2 yra nagrinėjimo stadijoje. Vienas skundas yra susijęs su asmens teise į piniginę socialinę paramą, kai asmuo apskundė savivaldybės tarnautojų veiksmus, kuriais buvo pripažintas asmuo kaip netekęs teisės į specialiuosius poreikius, į tam tikras paramos formas, tam tikrus paramos veiksmus, socialinės parama, kaip asmuo turintis vidutinio lygmens socialinius poreikius. Tai vienas yra skundas, kitas skundas yra Kruopinių gatvės gyventojų dėl jų teigimu netinkamo gatvės tvarkymo, nepriežiūros, neremontavimo ir apšvietimo tinkamo nesutvarkymo. Tačiau, matyt, svarbiausia yra tai, kiekgi tų pagristų skundų būna, tai nei pernai, nei šiemet pagristų skundų Kėdainių savivaldybėje nebuvo pripažinta ir tai rodo, kad Kėdainių savivaldybės administracijos tarnautojai tikrai stengiasi savo darbą atlikti, už ką aš ir dėkojau jiems kartu paaiškindamas ir tarnautojams mūsų institucijos naujus įgaliojimus, kuriuos mes įgyvendiname nuo 14 metų, tai taip vadinamoji kankinimų prevencijos mechanizmo funkcija. Norėčiau pasakyti, kad tai yra susijusi funkcija su konvencijos, kurią Lietuva ratifikavo, o konvencija yra prieš kankinimą, žeminanti ar kitokį žiaurų elgesį ar baudimą, ir jos papildomas protokolas nustatė, Lietuva turėjo paskirti ir paskirė Seimo kontrolierių įstaigą kaip instituciją, kuri vykdo nuolatinę stebėseną vietose, kuriuose asmenų laisvė yra bent kaip apribota, jų žmogaus teisų padėties stebėsena. Tai apima ne tik įkalinimo įstaigas ar tardymo izoliatorius ar areštinės, bet tačiau apima ir gydymo įstaigas, kuriuose yra gydoma priverstinai, tai psichiatrinės ligoninės, užkrečiamųjų ligų pavojingų priverstinio gydymo ligoninės, taip pat visas socialinės globos institucijas, ar tai būtų senjorų, senelių namai ar vaikų socializacijos centrai, nepriklausomai nuo steigėjo vertinama žmogaus teisų padėtis, tų asmenų gyvenimo sąlygos globos institucijose ir vertinama pagal Jungtinių Tautų tvirtintus klausimynus, tam tikras anketinės formas, nustačius pažeidimus, netitikimus tarptautinės standartams, yra surašomos išvados, rekomendacijos, pateikiamos savivaldybių vadovams, institucijų vadovams, su nurodytų terminų, per kiek laiko turi būti pašalinta ir vėliau vykdomi pakartotiniai patikrinimai. Kėdainių rajono meras Saulius Grinkevičius minėjo, jog diskusija apie administracijos paslaugų kokybės gerinimą bei žmogaus teisų institucijos veiklą buvo svarbi ir reikšminga. Čia galbūt buvo daugiau toks kaip ir mandagumo vizitas, nes kaip pats Seimo kontrolierius Raimondas Šukys pasakė, kad Kėdainiai tai ne ta savivaldybė, kuri keltų galvos skausmą Seimo kontrolieriam. Jisai paminėjo ir pažymėjo, kad iš Kėdainių gyventojų beveik mažiausiai gauna Seimo kontrolieriai nusiskundimų dėl mūsų administracijos darbo, dėl biurokratinių kažkokių tai apraiškų. Taigi buvo džiugu tai girdėti, taigi buvo informuoti
informuoti apie dar, apie, sakysim, papildomas funkcijas, kurias atlieka Seimo kontrolieriai, apie naują visiškai funkciją, kuri jiems bus priskirta, tai apie švietimą mūsų piliečių, Lietuvos piliečių švietimą žmogaus teisių srityje. Taigi toks įvyko draugiškas pokalbis, po to, kaip žinot, Seimo kontrolierius susitiko su mūsų administracijos vadovais, su skyrių vedėjais irgi taip pat aptarė problemas, aptarė, reiškia, bendradarbiavimą. Akademijos miestelio bendruomenė iškilmingai ir turiningai paminėjo savo 475-ąjį gimtadienį. Jaunimas varžėsi krepšinio turnyre, vyresni klausėsi įdomių istorinių paskaitų ir koncertų, bei žiūrėjo spektaklius. O taip pat čia sugužėjo daug svečių, kurie sveikino šiame krašte gyvenančius darbščius ir inteligentiškus žmonės. Mes akademijoje švenčiam dabar pirmąjį miestelio gimtadienį ir mums tai yra be galo svarbu, nes mes pagaliau sukūrėm tiesiog naują tradiciją, naujai seną, nes prieš daugelį metų buvo švenčiama, dabar irgi švenčiama, bet jau truputį kitaip, jau vis dėlto 475 metai. Ir mes kvietėme atvykti mūsų aukščiausius šalies žmonės, kurie atvyko ir pasodino tris ąžuoliukus. Vienas Lietuvos Respublikos Seimo pirmininko ąžuoliukas, antrasis yra mokytojo ąžuoliukas, nes mes manome, kad mokytojas yra garbingiausia profesija Lietuvoje ir ypatingai Kėdainių krašte, Kėdainių rajone. Ir čia, kadangi akademija miestelis, jūs patys girdit skambisi, akademija. Akademijos mokytas, o antrąjį mūsų miestelį, tai akademiečių miestelį, mums mielai padėjo pasodinti mūsų rajono meras ir padėjo pasodinti vicemerę ponia Olga. Ir mes visi taip gražiai, užbaigdami šitą gražią akciją, nes šiuos ąžuoliukus mes sodinom prie prezidento Antano Smetonos ąžuolo didelio ir galingo ir manom, kad tie ąžuoliukai simbolizuoja mums gal tokį krikščionišką šūkį, vieną iš tikėjimas, viltis ir meilė. Tikėjimas yra mūsų Seimas, viltis yra mūsų mokytojai, o meilė yra mūsų akademija ir mūsų Kėdainių kraštas. Taip pat bus koncertas mūsų jaunimo. Seimo nariai dalyvauja daug tarybos narių, dalyvauja tiesiog daug žymių, kultūringų ir puikių žmonių, kurie gali padėti akademijai dar labiau klestėti. Bus, aišku, kalbos, bus gražus pagerbimai žmonių, nes mes pirmą kartą gyvenime išsirinkome tris miestelio garbės žmonės. Tie trys garbės žmonės tai yra mūsų šokių vadovė ilgą metą ir jūs matysite jų auklėtinius, kuri išauklė ne vieną kartą ir man taip pat teko šokti tame kolektyve. Tai yra Regina Matulienė, antrasis yra mūsų Rytas Tamašauskas, tai mūsų metraštininkas, istorikas, tai nuostabus žmogus iš tiesų, kuris kruopelytė po kruopelytės renka mūsų istoriją. Ir trečiasis mūsų yra taip pat buvęs mokslininkas, verslininkas, Dotnuvos projektų įkūrėjas, Rimvydas Brazauskas. Tai mes labai esam dėkingi už jo filantropinę veiklą, už pagalbą, už tai, kad galų gale vieninteliai akademiečiai turi ir dotnuviečiai savo kalną ten Šanio kalnyje, pavadintą Dotnuva. Tai iš tiesų mes norėtume, kad tų žmonių būtų dar daugiau, ypač jaunimo tarpe, kad pamatytų žmonės, kaip tai yra vis dėlto gražu atiduoti dalį savo gyvenimo, dalį savo širdies ten, kur tu gyveni, tam kraštui, kur tu gyveni. Padėkas akademijos garbės piliečiams įteikė Seimo pirmininkas Viktoras Pranckietis. Choreografijai Reginai Matulienei už šokio meno tradicijų puoselėjimą, Rytui Tamašauskui už kultūrinių bei istorinių straipsnių sklaidą, o įmonės Dotnuva Baltic įkūrėjui Rimvidui Brazauskui už bendruomeninę ir mokslinę veiklą bei verslumo ir turizmo skatinimą. Pats esu kaunietis iš Kauno centro, bet baigiau Žemės ūkio akademiją, gavau paskyrimą ir prieš 44 metus atvykau čia. Ir čia man labai patiko ir čia va, visą laiką gyvenu, užauginau tris vaikus, sūnus dirba šitame institute ir viskas čia labai gerai. Dalyvavo Lietuvos tūkstantmečio ekspedicijoje, Tian Šanyje ir pakeliu į tą viršūnę mes užkopėme į kitą, šiek tiek mažesnę ir bendrų sutarimų pavadinome Dotnuvos vardu ir dabar jau yra įteisinta ir po metų surengėm ekspediciją. Užvežėm tūrą ant viršos, ją paženklinom ir dabar ją visi vadina Dotnuvos viršūnė. O šiaip pati bendruomenė, va čia akademijoje, kokia jinai yra iš viso? Yra labai aktyvi, labai intelektuali, čia yra daug išsilavinusių žmonių mokslo įžymybių ir jie labai turiningai leidžia čia tą laisvalaikį. Ir tas jau tęsiasi daugybę metų ir ta tradicija.
Dabar tikrai va, ir paskutiniu metu, sakykime, čia va, naujai suremontuoti kultūros namai yra, ir yra žmonės pakankamai aktyvus ir jie malonu susitikti. Svarbiausias akademijos miestelio bruožas prieš 110 metų čia įkurta žemės ūkio mokykla ir iki šių dienų veikiantis žemdirbystės institutas. Gražiausius metus šią įstaigą atidavę akademiškiai su nostalgija prisiminė jaunystės ir prasmingo darbo metus. Gyvenu labai seniai akademijoje nuo 1961 metų, kai baigus akademiją, žemės ūkio akademiją atėjau čia dirbti. Tai va niekur nepakrutėjau. Mokslinė sekretorė 30 metų dirba institute. Vakaronės būdavo, kartą į mėnesį suvažiuodavo visa instituto sistema. Dieną posėdžiaudavo, tardavo žodžių reikalus, mokslinius visus. Vakare, taigi, žino, tų pačių bangų smegenys ilgai nepriima. Taip pat paskui reikėdavo linksmybių, buvo stalai. O stalai būdavo biedni, kepta donytė su česnakais ir tos pupelės. Nu, žodžiu, va šitą, bet būdavo linksma. Gerai, kad yra institutas, tai yra savotiškas brandulys, jis turi būti, tai turi tęsti istoriją tą tokią ilgą laikę. Ir labai gerai, kad mūsų kultūrnamis išsilaikė, kad centras liko. Gal dabar kiek mažiau žmonių, kadangi mūsų kolektyvas labai sumažėjęs, mūsų karta išmirus, mūsų ne tiek daug jau belikė. O iš jaunų daug kas atvažiuoja, vakariai išvažiuoja, dabar tokie darbuotojai yra. Ir čia tų vietinių ne tiek daug, bet dabar va mūsų seniūnaitis surinkęs, žodžiu, antrą iną atėjo. Mūsų bendruomenės pirmininkė ir labai žymiai pakrutėjo viskas ir aš pavyzdžiui, labai džiaugiuosi, kad šitaip yra. Atvažiavo truputį vėliau negu Aldona 65 metais. Atitarnavęs laivyną, kadangi buvo paėmė iš akademijos, tada ėmė į laivyną 4 metus atpylęs, nu ir čia staptelėjo, nu ir priimė. Nu ir va taip iki šiol pradirbau nuo eilinio jaunesnio mokslinio darbuotojo, agronomo sėklininko iki profesoriaus. Ir praėjau visus laiptelius be jokių šuolių didesnių. Nu ir va visas čia gyvenimas. Kaip atėjo, va pirmai metai buvo čia maustoji mašinos, medžiai, čia buvo liucernų laukas. Ir pasižiūri tuos medžius ir pamatai, koks pats esi senas. Turiu berzą tokį, kurį jau nebepakabinu, kurį radau ten durpėje bandymuose, priminiau su koja. Nu ir nuostabu buvo, atsakau, kaip čia toks klestėjo gyvenimas. Paskaitnikų buvo, žinijos draugijos buvo pirmininkų, ten ir šoko, dainavo, 20 metų dūdų orkestrą grojo. Buvom labai įsijungę, anais laikais ten. Nu, buvo sunkesnės sąlygos, mažiau technikos buvo, ir su dalgiai šienaudom, ir ten su arkliuku tą purendom tarpulis. Dabar jau ką, pasikeitė visiškai, net nemokėtume turbūt dabar dirbti jau, kaip jau čia. Nu ir va čia, tam selekcentre išdirbau 20 metų selekcijų skyriaus vedėjas, turiu apie 20 veislių išvedęs, nu ir Šiauliuose dėšiu 15 metų, nu visur, yra jo ne 10 metų taryboje dirbau, atsaidžio laikais, va tai priklausiau šito Adomo Aksomaičio grupė. Į Kėdainius pasidalinti darbo patirtimi, rengiant investicinius bei turizmo ir užimtumo projektus, atvyko Prienų rajono savivaldybės delegacija, kurios nariai ne tik konsultavosi su mūsų savivaldybės įvairių skyrių specialistais, bet ir apžiūrėjo senamiestį, sporto areną, futbolo stadioną bei šviesėją gimnaziją. Ši kelionė Prienų rajono savivaldybės darbuotojų kelionė savivaldos dienos proga, tiesiog šiek tiek pavėluota, bet, nu, žinot, planuoji, tiesiog šiek tiek nusikelia laiko. O Kėdainiai netoli nuo mūsų, priklauso tam pačiam Kauno regionui, merai bendrauja ir darbiniai srity ir susitinka posėdžiuose, tiesiog pagalvom, kodėl ne į Kėdainius. Girdėjom, kad labai gražus senamiestis. Tai iš tikrųjų nuostabiai pristatė savo miestą jūsų žmonės mum, o darbuotojai susitiks pabendraus su Kėdainių savivaldybės darbuotojais, pasidalins patirtim, vieni su kitais padiskutuos, kas yra aktualu, nes atvažiavo 31 žmogus iš įvairių skyrių ir seniūnijų, taip kad tikimės tokio tobulėjimo darbo prasme.
Prienų rajono savivaldybės meras Alvydas Vaicekauskas minėjo, jog susitikimas paliko gerą įspūdį. O ypač prieniškių sužavėjo mūsų žydų sinagogose įsikūręs daugiakultūris centras ir dailės mokykla. Bei senamestyje naujai iškilęs Mikalojaus Daukšos viešosios bibliotekos jaunimo centras. Kėdainius mes senokai žinom kaip labai gražų kraštą, labai įdomų su gražiu senamiesčiu. Kaip merai mes bendraujam apskrityje, bet norėjosi, kad tiesiog plačiau susipažintų su šiuo kraštu, su šia savivaldybė ir mūsų savivaldybės darbuotojai, skyrių vedėjai, nes panašių užduočių mes turim, vis tiek mes atstovavom gyventojus, aptarnaujam gyventojus, visi vykdom europinius projektus, norim, kad jie būtų sėkmingi, tai ta patirtis visų labai naudinga. Ir aš manau, kad Kėdainiai turi daug patirties, kurią mes pasinaudosim. Prienai gerokai mažesnis miestas yra negu Kėdainiai, bet irgi įdomus. Nėra išvystytos sunkiosios pramonės, mes šalia kurortinės savivaldybės Birštono, šalia Nemuno upės, kur irgi, manau, traukia nemažai ir turistų, ir jų bus dar daugiau, taip kad na, mes tą išnaudojam, taip kad įvairialypis ir žemės ūkį mes turim, ir pramonės, statybos, aptarnavimo sferos, tos visos sritys. Mes turim nemažai projektų viešųjų erdvių tvarkymo, tai tikrai, manau, Prienai gerokai pasikeis, gerokai išgražės. Mes norim išplėto daugiau dviračių takų, nes mūsų aktualu sujungimas su Birštonu. Mes turim tokį unikalų Harmoni parką, kur irgi pritraukia gana daug turistų. Jeigu kas Kėdainiškių nebuvę, kviečiu aplankyti, taip kad na, turim daug planų. Kėdainių rajono savivaldybės meras Saulius Grinkevičius akcentavo, jog draugiški savivaldybių delegacijų susitikimai yra naudingi dalyjantis administracinio darbo patirtimi. Iš tiesų, tai aš galvočiau, kad šiandien tai naudingiau yra Prieniškiam, nes jie tikrai, meras kreipėsi į mane, jisai pasiprašė, kad mes priimtumėm mūsų savivaldybei jų skyrių vedėjus, specialistus, tai pas juos gražiai tokia yra tradicija, mes irgi iš tiesų tokią tradiciją turim važinėti į kitas savivaldybės, nes nu, pasidalint paprasčiausiai tais kasdieniniais darbais, kaip mes tas problemas sprendžiam. Nes kartais, žinot, išradinėjai dviratį, pasirodo, kad tas dviratis jau seniai yra išrastas, tai tas toks vat, susitikimas, pabendravimas, jisai duoda tikrai daug naudos. Iš kitos pusės irgi mes, bekalbėdami, bendraudami, irgi išgirstam, sužinom, kas pas juos įdomaus yra, kažką galime mes pritaikyti savo savivaldybei. Tai tikrai džiugu, kad tarp savivaldybių yra bendradarbiavimas, o ne kažkoks tai konkuravimas, kad mes dalinamės savo patirtimis ir tikiuosi, kad ir daugiau dar pas mus atvyks. Kad paskutiniai laisvosios rinkos tyrimai parodė, kad mūsų rezultatai savivaldybės tikrai labai yra geri, tai aš galvoju, kad daugam yra pasimokyti iš Kėdainiečių mūsų, kaip reikia dirbti. Rudens vakarais suaugusieji Janinos Monkutės Marks muziejuje galerijoje gilinasi į grafikos meno paslaptis. Mes vykdome Kėdainių rajono savivaldybės suaugusių neformaliojo švietimo programą. Grafikos meno paslaptis Janinos Monkutės Marks muziejuje. Spalį ir lapkritį renkamės kiekvieną ketvirtadienį muziejuje. Žmonės ateina po darbų ir mes bandome kurti grafiką. Esame numatę tris užduotis, tai jau vieną įvykdėme, linoleumo raižinius. Šiandien pradėsime jau kitą, raižysime organinį stiklą ir darysime atspaudus. Na, o vėliau paskutinė užduotis mūsų bus šilkografija, tai trafaretinė technika. Taip pat grafikoje labai naudojama. Lietuvoje mažai kas kūrė, nes tai pakankamai brangi technika. Bet kadangi norime supažindinti suaugusiuosius su kuo didesnė įvairovė, kad žmonėms būtų įdomu, tai mes tai stengiamės įgyvendinti. Ateina žmonės tie, kurie yra suinteresuoti, kuriems yra įdomu menas, kurie ieško savęs, turi užslėptą menininko gyslelę, galima ir taip sakyti. Jie yra žingeidus, nori sužinoti, nori kurti, nori turėti savo kūrybos darbus. Sekasi gerai. Iš pradžių žmonės buvo labai nedrąsus, tačiau eigoje išdrąsėjo, pajuto tą kūrybos laisvę. Drąsiau ir raižo, ir spaudžia, ir klausia. Na, tikrai labai smagu yra dirbti. Ir džiaugiamės, kad jiems patinka,
kad jie save realizuoja ir nori ateina po darbų, tikrai pavargę žmonės. Kėdainiečiai supažintinami su grafikos atspaudu, įdomiausiomis kūrybinėmis grafikos technologijomis. Galbūt nuo pat mažens labiausiai šitą techniką kaip patiko, nes aš jau nuo 5 klasės dailės akademijų mokiausi ir kažkaip labiausiai šitą sritis. Aišku, dar tapybą galbūt labiau, bet grafiką labiausiai. Tai sudėtinga technika? Sudėtinga, bet reikalauja kruopštumo, bet man tiesiog tai labai patinka. Iš tikrųjų, aš pati vat, kartais būna, kad mėgstu kažkokias mandalas papaišyti, tušu arba plonais markeriukais. Tu prasmečiau laisvalaikį, aišku. Pirmieji darbai tikrai pavyko, pasakojo grafikė Ieva. Jis sakė, džiaugiasi, kad suaugusieji pamiršė savo svarbą, tampa menininkais, kūrėjais. Sekasi gerai, man atrodo, kad labai patinka. Praktiškai didžioja daugumą moterių. Tai jos tiesiog, sakau, kaip mažas mergaitės, kuris man labai įsijaučia, labai patinka, labai įsijaučia ir kažkaip tai net iš tikrųjų ilgesnį laiką praleidžia, negu šiaip turėtų būti, tai matos, kad žmonėms patinka ir įkvepia iš tikrųjų tas darbas. Kaip jūs rezultatai džiugina? Džiugina, man labiausiai džiugina, kad žmonėms patinka. Tai tiesiog norisi tęsti ir daryti kažką toliau. Krakių kultūros centre vyko jau 5-asis folkloro festivalis ant Smilgelės krantelio, kuriame lietuvių liaudės dainas ir šokius ringavo ne tik Krakiškiai ir jos Vainių Auštaras bei Labūnavos Pedelis, bet ir Ramtatukai iš Jonavos, Dailingė iš Kauno tautinės kultūros centro, Žilvita iš Kaišėdorių, Gerviki iš Šiaulių. O apie lietuvių liaudės tradicijas ir žaidimus pasakojo etnologė Daiva Šeškauskaitė. Krakių kultūros centro vadovas Robertas Dubinka džiaugiasi šio festivalio sumanytojos Jūratės Gudliauskienės iniciatyva, kuri ir pasigimdžiusi mažylį dalyvauja renginyje. Šiandien scenai pasirodys visai dar metų neturintis, bet tai su mamom. Bet šiaip nuo paties mažiausių, nuo darželinuko galima sakyti, iki jau suaugusių 18-mečių vaikinų ir merginų. Aš labai džiaugiuosi, kad pagaliau atėjo laikas, tai mano buvo tokia svajonė, kad apsirengti tautinį rūbą, dainuoti tautišką, lietuvišką muziką tradicinę. Jaunam žmogui, vaikui bus negėda, o pasididžiavimas. Taip pas mus pagaliau atsitinka jau. Kas dainos skamba? Nu, tai Kėdainių krašto tradiciškai skamba mūsų kolektyvose, o tie, kurie atvažiuoja iš svetur, atveža ir kitų kraštų. Mes esam pasikvietę ir iš Žemaitijos turėjom vienais metais, ir iš Suvalkijos, iš įvairių regionų. Tokis gražus festivalis, kuris jau tampa tradicinį regioninį, iš tikrųjų. Tai kokia nauda ir jaunimui, gal daugiau susidomi? Piniginės naudos jokios, bet tai yra didžiulė nauda. Aš matau vačievą tuose vaikuose, tam gražiam jaunime matau Lietuvos ateitį. Jeigu šitie vaikai apsirengė tautinius kostiumus lietuviškus, jeigu jie dainuoja lietuviškas dainas, šoka šokius, tai aš matau ir jų vaikai tą darys, ir lietuviška muzika, tradicija, šokis, daina išliks. Šiuo metu Smilgelės vaikus folkloro paslapčių mokinanti Auštaro vadovė Aušra Gedrienė minėjo, kad jaunimas mielai renkasi folklorą, jei vadovai sugeba šias dainas tinkamai vaikams pristatyti. Krakėse tai visą laiką tų vaikų labai daug, iš tiesų reikia labai pasidžiaugti, kad šitas kultūros centras kažkaip moka tuos vaikus pritraukti. O folkloras tai kažkaip, ypač šiais laikais jis toks yra atgimęs ir aš labai džiaugiuosi, kad netgi tėvai rodo iniciatyvą, susidomėjimą, kad vaikai kažką tai lankytų turėtų galimybę ir pasirodyti. Pažiūrėkit, kokie čia visi gražus. Tai tų vaikų tai nežinau, čia dabar kolektyve tai virš 30 turbūt yra. Aišku, visą laiką pasirenka pagal vaikų amžiaus grupę, pasirenka ir repertuarą, bet kokiu atveju priklauso nuo to, nes jeigu vaikams nelabai tai įdomi daina, tai nelabai sunkiai su jie ir dirbsi. Tai vis stengiasi truputėlį parinkti, kad jiems būtų aktualu, įdomu. Ir tikrai labai dar daug išaiškini jiems, nes ne viską supranta, tarkim, ir tų tarmiškų žodžių visokiausių yra. Tai be abejo, šito šventės ir šitie festivaliai tai vaikam yra smagiausia, nes jie čia savę ne tik tai parodo, bet ir labai gražiai pasižiūri vieni kitus ir turi galimybės papramogauti, pasivaišinti, pažaisti, tai tiesiog tai irgi labai yra labai smagu ir labai įdomu vaikams, labai įdomi veikla.
Svečiai iš Jonavos džiaugiasi gražių renginių, į kurį atvyksta jau nebe pirmą kartą. Šiemet ramtatukai išves 5 metus, gimtadienis va neužilgo, lapkričio 9 dieną. Na ir koncertuojam tai daug iš tiesų, važiuojam ir į Vilnių, į festivalių, šiemet buvom į Baltiką išvažiavę, vaikam labai įspūdžių daug paliko. Ir į dainų šventę, ir šiemet dabar ruošiamės kitų metų dainų šventę, vardantos ir ruošiam programą. Žodžiu, stengiamės, mokomės, stengiamės, koncertuojam ir vaikai mėgsta, o ypatingai į Krakes atvažiuot labai norėjo, todėl kad jau mes trečius metus dainuojam aukštaičių, stengiamės aukštaičių repertuarą, netgi, man atrodo, ir Krakio apylinkėse kažkurį žaidimą užrašytą žaidžiame. Žodžiu, repertuarą parenkam aukštaičių labiausiai, o kai moksleivių dainų šventėj pernai reikėjo įvairesnį repertuarą, tai netgi mokėmės ir žemaitiškai dainuoti, tokių visokių įdomių žodžių vaikam buvo. Aktyvi ir draugiška senamiesčio bendruomenė vykdo ne vieną sportinį bei kultūrinį projektą, kurių metu įdomios veiklos suburia šventės bei renginius ne tik šiai asociacijai priklausančius žmonės, bet visus aktyvius kėdainiečius. Tad ir vakaronėje prie rudens stalo netruko svečių, skanių vaišių, geros nuotaikos ir įdomių užduočių. Mat varžėsi ne tik šeimininkės ir gražiausiai moliugus papuošę vaikai, bet galvas pasukti nelengvame protmušėje turėjo visi čia atėjusieji. Asociacijos senamiesčio bendruomenė vadovė Kristina Vainauskienė džiaugiasi, kad smagios akimirkos suvienyje kėdainiečius turiningam laisvalaikio praleidimui. Šiandien čia susirinkome į bendruomenės vakaronę prie rudens stalo. Vakaronės metu vyks naminio sveiko maisto konkursas, rinksime gražiausią helovino moliūgą. Taip pat vyks protmušis. Viskas prasidėjo nuo projekto Sveika gyvensena visiems, kuri finansavo Kėdainių rajono savivaldybė. Žinoma, gautos nedidelės lėšos, tačiau ir jų dėka mes įsigijome net 12 abonementinių bilietų į jogos užsiėmimus su Dalia Vingryte ir Klaidu. Kaip žinia, sveika gyvensena tai yra ne tik tai joga, tai yra taip pat ir sveikas maistas, kuris galbūt prasideda mūsų visų šeimoje nuo šeimos įpročių ir nuo žinių. Kaukės labiau tinka prie rankų darbo moliūgų žibintų gaminimo. Tokios vat akcijos irgi rinksim gražiausią tiesiog moliūgą namuose pagamintą savo rankomis. O ta idėja kylo, kadangi su lapkričio atėjimu laukuose ir visur už lango vyrauja tamsa ir tiesiog nėra to šilumos ir vyrauja niūri nuotaika, tai vat nutarėm, kad ta žibinto švieselė tokia suteiks visiems džiaugsmo, atneš šviesą į mūsų namus. Labai džiaugiamės, kad šie metai ypatingai mūsų bendruomeniai buvo labai derlingi projektais. Parašėme net 6 projektus ir jie visi buvo finansuotini. Tai turėjome net 2 keliones. Metai prasidėjo kelionė į Telšius, kuria tikrai pilnas autobusas vyko. Paskui turėjome sekančią kelionę į Kernavę. Tai irgi piliakalnių metų minėjimo projektas. Labai džiugu. Taip pat 2 sporto projektai. Ir tuo džiaugiamės, kad pas mus ateina jaunimas, įsitraukia mūsų veiklas. Šiuo metu senamiesčio bendruomenėje yra apie 50 narių, kurie nori dalyvauja mūsų veiklose. Aš manyčiau, kad to užtenka. Tačiau labai gaila, kad senamiesčio bendruomenė negali visų miestelėnų įtraukti savo veiklas, kadangi paprastai projektai yra nedidelio finansavimo ir visiems tų lėšų tikrai nepakanka. Bet šventėse be abejo, kad susirinka visi norintys, kviečiam ir miestelinus. Šeimininkių fiestos nugalėtoja tapo Raminta Spulgienė, pagaminusi nepakartojamą silkę pataluose. Antrąją vietą užsitikrino Jūratė Labutienė, išvirusi gardžią moliūgų košę. O trečioji vieta atiteko renginio viešniai Kristinai Butkieniai, pagaminusiai helovino pirštelius. Tačiau ne vien gardžiai ir sveikai pavalgyti susirinkę bendruomenės nariai teigia, jog svarbiausia gera nuotaika ir šilti draugiški santykiai. Prisijungiam prie senamiesčio bendruomenės turbūt prieš kokį porą metų gero. Ir visur dalyvaujam, stengiamės visuose renginiuose, visuose ekskursijose sudalyvauti. O šiam vakarui atėjom su visa šeimyna, su vaikais ir vyru, ir sesuo dar. Pasiruošėm moliūginių keksiukų ir silkė su burokėlių čatniu. Pagardas, gal taip geriau skambėtų, ar ne lietuviškai. Ir moliūgėlių išsipjaustėm vaikam. Bandysim dalyvauti. Buvo įdomu va, toks bendruomenės susibūrimas iš viso ir tos kelionės, kur keliavo. Labai smagu, pabendrauju su daug žmonių, susipažįsti su naujais žmonėmis, įsigyjai draugų.
Ir šiaip po ką namuose sėdėti, čia linksmiau.